1, 2, 3, 4, 5, 6. Gerai. Pala. Du, trys, penki, šeši, septyni, aštuoni, devyni, dešimt, vienuolika. Gerai, mes improvizuosim. Čia bus jo ausis. Nu, čia bus jo karačiuo, žinai, sabur. Ką aš žinau? Sveiki visi, Jens Gaming, ir mes žaidžiame neseniai atsiradus žaidimo Mineplexo, tai yra Speed Builder, ir yra tokia viena labai gera žinia, kad aš pagaliau gavau tą pelytę be garso, man bars galiu spaunėti, ir jokio garso nėra, gal truputį yra, bet kokią pelytę aš paliksiu description'e. Gerai, kai radau Lietuvoje, nes aš būčiau iš ūsinio pirkio, žodžiu. Minigimas yra labai paprastas, tiesiog reikia per laiką pastyti tokį pat, kaip čia parodo, tai 1, 2, 3, 4 ir 2 iš šonus, ok, ir 3, ne, tai ok. 1, 2, 3, 2, 3, 4, tavo šitaip kiek atsimenu. Ir čia naistata, ir 2 iš šonus, gal gausim patį pirmą buildą. Reikia iš tikrųjų čia naist gerai įsiminti ir greit statyti mokėti. Bet manau, kad atmintis yra daug svarbiau, kadangi laiko duodo iš tikrųjų galėtinai pakankamai. Ir galvoma, per mes trečias, aš trečias labai gerai. Ir dabar taip. Ir kiekvieną raundą, kas pastato leviausiai, tai yra blogiausiai atitinka, būna, kaip sakoma, nu, pašalintas žaidimo. Tai dabar kažkuris bus pašalintas, turbūt tie, kurie nieko nepastatė, bus pašalinta, aišku. Nes jie nieko nepastatė. Tai po šitas dabar sprendžia, kuris čia leviausiai pastatė. Va, 100% pastačiau, kaip ir daugelis kitų žiūrėčių, buvo labai lengvas buildas. Šitam gal nepasisekė šiek tiek, jisai čia kažką pastatė. Štai sprogo vienas. What? Sprogo abu. Du vienu metu. Ok. Alien ship. Gerai, hebra. Čia taip, ok. Čia reikia labai pokėti gerai prisiminti, tiesą pasakęs. Ok. Oh my god, vai perfect buildas. Oba, nice, pirmas aš. Na, iš čia. Šaudžiu double jump, geras. Ok. O, tas ir pastatė. Ką tu? John Telelė. John Telelė. Jonatella. Kas pikus jau per galvą kažkokį, pažiūrėk, džiolę. What the fuck, kas tavo galvai? Kas jau galvai yra? Nu, kas laimės? Kas laimės? Kas laimės? Ai, kas prakeštų čia sprendė? What ancient chest opening? Ai, galvau, čia reikės aprasti tą patį dėti chestus, ta būtų tokia. Taip liavai būtų. Ok. Ups, aš jau suklydau. Tikriausiai statau taip. Tikriausiai. Oh my god. Yes, pastačiau. Mes keturiais likom. Šiuo greitis turbūt neturi labai didelios reikšmės. Dažai stol ant galo dvies. Stol dvies ir žais ant galo, kol kažkas tiek nepastys ir viskas. Impressed. O, dabar dėgas proks. Oh my god. Community garden. O, tas gelytis kebra. Gerai, čia bus, reiškia, kiekvieno ant trijų. Ir čia nice. Ok. Čia viena, čia kita, čia trečia. Nice. Dabar taip, šitaip tiesiog. Kiek atsimenu, tai va šitaip, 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 šitaip. Ir šitaip. Ir dabar ant trečių. Nu, tris, tai. O, pirmas. Ai, ne, ne. Nu, come on, ne. Sakau, panosiu žiūrės, kaip pas patačiau, aš tada reisiu žiūrėti. Nežiūrėk, nebandai. Agir, tu. Žiūri, žiūri, va, matot, o koks koperis. Matot, tu.
Tu edu karma bus tuis proksmo atysto. Ei! Lol, ant sekundės, karač, peperodi. Gerai, čia reikia atsibyti, karač, būtent vakiroj pusė yra, nes čia lego. Maždaug nuo čia praėdė ir tada... Okei. Dabar aš šitą čia tais padėsiu ir dabar tiesiog bus labai paprasta, tiesiog su įdapštuos, čia paprastas bildas. Tors kartais detalės labai subaišo, kai dirbsbėdė kurioje vietoj pradėti ar ką, tai... Okei. Pirmas nebūsiu čia, nes tiesiog... Aš jau sufėlėtų, netyčia. Gerai, dabar tiesiog paprastai sudėtų visur. Nice. Opa, ir čivakas netaip daro, ir netaip daro. Aš skau, reikia įsiminti detalės, reikia įsiminti detalės. Nežiūrį... Žiūrėk, jis negavo per buldą. Tu jis prokščiu pagau, GG tau. GG, ma friend. Ma vidurys jam liko, lol. Kas čia šaudo, e? Tu gal ką tu čia, e? Tik jis myrės jau. Va. GG. Don't get lost. Gerai, čia nai šalia kobwebas ir iš tų dviejų pusių šitie. Okei. Čia yra tikras atminties žaidimas. Ties pasakius. O čia tas, kurioje pusėje buvo... Ai, bandysiu random. Atsinu, per vidurį nebuvo iš tikrųjų, bet aš nesu tikras. Vala, čia... Yes, atspėjau! Nice. Nice, davai nespėgit, kevra, nespėgit, davai, nu, ne. Ne, davai, nespėgit, aš pagau, e. 4, 3, 2. O, GG, mes dviesi likom, nice. Eik tu čia. Jam tik tie trūko, ai, jis ne čia padėjo kobwebą, tai jie taip patai būtų prapys. GG, my friend, GG. Ai, nu, nebegaliu, okei. Myrė, čivakas, myrė. Ką padarys dabar? 4 doors, 1 hut. Kužin viršaus, e? Čia stiklas? Nu man neleidžiu pažiūrėt. Įsidės. Čia toks easy job. Hebra! Ten buvo dar žolė. Aik tu, na. Ais juokaujat. Čia toks garač buvo apgavystė. Perfect build. What? Aš random sudėjau aplinkui ir maždaug. Okei. Okei. That's easy. That's very easy. O, jeigu, vau, viena milisekundė. Tai yra, pfff, 100 milisekundžių, haha. Oh my god, šitas bus sunkus, kebra. O, 1, 2, 3, 4, 5, 4, 5, 6. Fuck, tai shit. Okei, okei, kebra. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vat, aš nepastatysiu šito. Be šansų. Ne. Kaip čia tu? Tu šitą nuėtų susipaščiau. Oh my god. What the fuck. Pizdėt. GG. Ai, na žiūrėk. 19. Ai, man hana. GG. Išsidaryšiu taip. Va tokis yra įsiminti sunkiausia. Kaip būn tokie. Jo, taigi sutiksim kitam raunde. Nu gerai. Kas dabar čia bus? Okei. Ko aš čia? XXL armor stand. 1, 2, 3, 4, 5. 5, atsiminkim 5, ne? Gerai. 1, 2, 3, 4, 5. Berods va šitaip. 1, 2, čia prie, po antro,
Čia tada va šitaip. Vienas. Du. Čia tada va šitaip. Jau pastatė taip greitai kažkokie tai. Oh my god. Tai kažkokie čiteriai. Vai, mirs kažką, žinau. Tu mirs, va. Ačiū, viskas. Žininkam. Ačiū. It's game. Reikia eliminuoti šitą, va. A, jau nebėra. A, yra. Ta, va, Zavulf, jisai. Jis man atrodo, kad laimėjo. Ką? Okay, home from school, gerai. Čia vis normaliai. Čia 3 ir čia 1, 2, 3, 4 ir ant dešinės pusės tasai. Oi, o gerai, pala. Ne, what is going on? Pala, aš biškį confused dabar. Kodėl du tuos davė, aš nežinau, oh my god, nesakyk, aš reikės va šitaip. Oh fuck. Ne, taip negalim elgtis. Aš labai confused. Ką čia trūks, ai nu. Gerai, kažkai sofa buvo, ne? Oh my god, this is about to get real. Aš net nepastačiau teliko. Jis čivakas tik sofkę pastatė, karači. O niekas negavo per... O, drangola buvo, aš nebūčiau sumastęs taip. Senas telikas. Rainbow. O aš tie blokus pa... Gerai, ruduoda, oranžė, geltoda, žalia, bėda, ru... Oh my god, gerai. Ruduoda, oranžė, geltoda, žalia, bėda. Kaip rači, tai visų žilės sudėjau ir viskas. Taip pysta, aš atspėjau viską dabar. Viską tiesiog žilės sudėjau ir viskas. O, easy. Moti, ai, nu šikt. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, ok, nice. 1, 2, 3. Ne, kas? O ne. Ai, nu viskas gerai. Davai, davai, spėk. Turi spėt. Come on. Ne, nu, kodėl aš tai feilinu. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Mirsi tu, mirsi tu. Ir prašau, tu vėl tik dėš, tu mirk. Yes, kažkas mirė. It's game. Bridges. You really, nigga? Gerai, čia tikiuosi per vidurį nieko nėra, aš labai tikiuosi. Ok, hebra. Kas toliau? Aš neatsimenu nieko grinai dabar maždaug. O, gal reikia šitaip. O, čia gal gerai. Gal bus trikerin. Nu, gal, karočiu, ai, nu, gal čia dar reikia sudėti. Blėt. O, tai kad reikėjosi viršų padėti? Tai ką man išėjo, aš dėjau virš, man rodė, kad yra šūt. Nu, zaibys. Nesąžininga. Man neleido padėti virš, kažkokia nesąmonė. Čia iš viso yra pieva kažkokia. Aš norėjau dėti virš, bet jisai sako, ne, negausi. Na gerai, žodžiu. Stiksim kitam raunde. Nu, gerai. Kitas mepas. O, Rainbow. Gerai. Čia įsikėjim yra. Čia tiesiog. Tiesiog, kaip duola, taip ir suėdė, ne, žinai. Va, shit. Ir viskas. Čia, įsikalka.
On. Gal bus pirmas. Opa, GG. Gerai, mirk, mirk, mirk. A, ne, taip sudėjai. Ha. Kad ir taip. A, nu taip, nu gerai. Atsiemu žodžius. Tu geras esi. Nu, kažkas iškris ar ne? Ai, tas iškris, davai, davai. Kas jeigu turi iškrist. Ai, tas iškrist, padėjo virduo per vidurį kažkur maždaug. Ai, arba tas iškrist. Ai, nu tas iškrist, nu jis yra šūt. Gerai, davai. Have a great. Oh my god. Gerai, pirmą rūžavą, paskui violetinę, paskui rūžavą. Okei. Okay. Okay. We'll do this. This is easy. Violetinė. Rūžava. Violetinė. Okay. Čia nieko sudėtingo. Ne kažkoks tai pingvinas ar kas senais. O žiūrėk pirmas. Nežiūrėkit čia, hebra. Čia yra copyrightas pas mane žinais. Nežiūrėkit. A, nu visi gerai pastato, nu kažkiek tai iš viso profi esat, jūs neįdomu žaistumis. O, tas va sproks, va, o, čičiai, gerai. Vienu mažiau. Tokis kažką tokio... Tokio, ką aš mokėčiau, o jūs nemokėtumėt, va, būtų. O, ne. Kas viduj? Oh, fuck. Okei. Okay. Ar dar neina pastatyt normaliai? Bet mes pastatysim vis tiek. Man būkim first buildas, karačiai. Davai. Yes. Yes. Perf match. No, ir pastato, nu, davai, nepastatykė. Čičinėga. Ai, tas miržiai. Vapšiai, net nepastatė namiuko. Mes tik dvies kartu. Duai visus, tiesiog iškilinkit ir plėkite mums du, davai. Būtų most fair. Oi, nu ši... Gerai. Raudona, violetinė, žalia, geltona. Raudona, violetinė, ane. Violetinė, žalia, geltona. Kaip toliau? Nepamiršau, ką dabar daryti. Okei. Okay. Pala. Vien. Oh my god. Nu ne, nu čia ne taip, nu. Nu atšūtas. Vienas tu. Gerai, man GG garač. Fifth eight. Tai nema... Nu kodėl tu esi toks šūts, ką? Aš tai esi neginčiu. Gerai. Ką turim? Turim Haidas. Haidas. That name. Adopt the fuf. Čikarp, ne, pala. Tas per vidurio, ne? Ir... Čia nema sunkštų. Čia jis iš tikrųjų game. Čia nieko statingų iš tikrųjų. Čia nieko statingo, čia tiesiog. Eisim, viskas. O čia gausiu first best build ever. Okay. G. Don't look at my job. Tau GG, tau GG. Tau irgi GG, ne taip tvorą pastatai. Vopsi, visiškai apdėjo, pažiūrėkit. Protingas žmogus, moka improvizuot, moka.
ir mirė improvizatorius. Kažkoks buvusiai. Mamark Marcinoks kažkoks. Kažkoks pėsis kinas keistis. Oh my god, gerai. Čia? Čia įraškite. Heibėlė, ne? O čia yra arklys, va čia, pardon, nuo arklio, va čia. Čia yra arklys, čia yra heibėlė. No! Ne. You're not joking with me, right? Oh my god. Is this real shit? No. Tvai. Opa, pirmas, tvai. Pažiūrėt, labai dažnai mūnų pirmas, bet aš šitiek viską prakišu, nu. A taip galim ką elgti su manim, ką. Juk aš esu vertas laimėt. Skubu ar duos kokie tai šuniuką pasityti, ir aš niekai nepastysiu, toksai. Sėdėsiu, what? O žiūrėt, aš galiu lysti, ką aš geru. Užyroje. Surov. O, 100%. O, hi, my friend. Haidas. Vau, pamiršt, vo, reikia uždėti. Ir mirė dabar užtad. O, ne. Gerai, gerai. Focus. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Gerai. Pala. Du. Trys. Ket. Penk. Šeš. Septyni. Aštuoni. Devyni. Dešimt. Vienuolika. Gerai, mes improvizuosim. Čia bus jo ausis. Nu, čia bus jo karačiuo, žinai, saburu. Ką aš žinau? Nu, aš nežinau, iš tikrųjų, gal visai nebuvo šiaip. Nu, ir aš net neprakišau, geras. Vertėjo, iš tikrųjų. Zabysa, ne? Kas čia, kas vidui? Palauk! O, čia palauk, čia. Rinniga? Čia toks trolas, pažiūrėkit. Toj pusėj, ir ne toj pusėj. Ir niekas nematė, čia viskas jis game, čia aš pamačiau, aš tada sakės. Gerai, čia džininkas, čia easy game buvo. Čia buvo easy game. Buvo easy game. Čia easiest game ever. In the world. Dvai, jeigu man pritrūko... Ne! Tik nesakyk to, kad dabar aš nežinau kur statyt. Ir what the fuck? Kur dėt kitus blokus? What the fuck, yeah? Ai, nu! Dabau supratau. Čia buvo dar vienas skečas. Ir aš prakyšau. GG. Nu gerai, pasinis raunas bus. Watermelon. Okay. Seems easy. But it's not. Gerai. Žiūrim. Keturim. Šitaip va. Ai, nu. Viskas easy. Supratau. Turim. Sveikas, ponaitė. Koks vienas neblogas toks. Koks šiuo tuo nugrose. Suėpysė, žmogau. O. Aš turėjau pas tave ateit. Bet tu būtų dviesias tatais. What the fuck, ko šiaip ir? Melionas. Ta nugriuviam galą. Okei. GG. Prapysai, karačiai. A gal įmėjai? Aš nežinau, štur. Prapysai, čiui. Kažkas atsitvaro piso. Okei. Kas čia? Sticky fingers art. O, ne. Gerai, du ir čia nais keturi ir... Okei. Gerai, čia aš atsbandžiau atspėti. Gerai, dabar keturi, atsimim, keturi, ne? Keturi šitie. Vienas, du, trys, keturi. Vienas, du, trys, keturi. Vienas, du, trys,
Oh yeah, mes tą dėjom. Perfect build, aš tokį sunku. Tai nesunkus, kačiukai yra sunkiausiai ir sakydami gyvūnai. Ta lėktuvas skraido. Ha, ne taip sudėjai tuo, GG tau. His game. Reikia atkreipti dėmesį į detalės. Nesprantu manis ką. Labas. Tas lėktuvas jis yra labai lėktuvas. O kai ledas toks į karadžinų nuvalgytas. Nuvalgė ledą, ai sak, puh. O nehehe. Tik net, gerai, atsiminsiu, aš nebijau, aš atsiminsiu. Aš atsiminsiu, aš pričiūdų jums. Like that? Like that? O, atsiminiau, kebra. I'm the MVP. Ir kebra. O, paėję. Oi, ne taip, oi, ne taip. Susimovė. Čia visi žiūri tokį kėtį, yra čia visi moka statyt. Čia visi geri yra kėti žmonės. Šitas, o šitas myra, šitas žmogus. O, šūdas. Gerai, kur jo feisas? Eina šikt. Are you fucking kidding me? Kiek buvo blokį viržą? O, ne. Gerai, darysim taktiką. Matematika, taktika, jo. Žodžiu, kiek liks, tiek ir bus, ane? Jo, tai žodžiu, tokia taktika čia yra. A, dar vienas jau užtivomas, kaip reikia. Jis, jis. Čia ir game yra. Čia sako, reikia mokėti galvoti, ir va. O, o, kaip reikia mokėti galvoti. Sir Inksalot. Lancelotas kažkoks. Čia viską gerai žiūrėtų. GG, my friend. GG. Europe. Kas iš galo? Aiš čia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Gerai. Ok. Man jis reikia užą primen, bet nesvarbu. Lerbi. O nahui. Ble. Ai, nu. Nu, ai, dar išgri. Ai, nors vis tiek neskaito. Čia vis tiek. Ai, tu mirk. Mirk, davai, prašau. Davai, mirk, prašau. Mirk tu mirk, va tu va žmogus mirsi va. O jes, va taip reikia. O ne, tik ne gyvūnas. Tik ne gyvūnas. Gerai. Gyvūnas. Čia buvo kojas. Tada. Palauk. Palauk. Kojas. Aha. Gerai, taip. Jo. Kas per galvą šūdina pas tave. Aha, čia snukis. Ir čia akis. Pažiūrėkite tą feisą. Tas įkaračių toks į feisas, tai toks į creepy karačių. Ok, šodžiu, subaudinčiasis gaming. Ir jo.
pasižiūrėti gal kitų video kokių padaryt, kokių minigame nufilmuot ar ką. Tai jo, iki.